serija kol kas negali būti labiau intriguojanti. Dvejos rungtynės, du pratesimai, dvi Vilniaus ryto pergalės. Potencialiai lemiamose finalo serijos rungtynėse. Kaulo puikus perdavimas Čevinui Delorie rytas. Siemantas toksai vis tiek kažkokia paprasta atmosfera tokia tavo. Ties trijų taškų liniją Latvijos į krepšį nežiūri, Edmundo Samterio rankose vėl atsiduria kuklys, prasiveržimas, pražanga ir du taškai. Žemės rungtynės kol kas yra nepalankė Žalgiriui, tai jie turi kažkokį susikurti skirtumą ir gyventi daug ramiau. Tomas Dimša, šaunas taikliai iš toli. Direktorė Rasa Liuimienė bei prezidentas Remigijus Milašius. Lekavičius. Turbūt visgi čia susikūrė erdvės metą ir metą netaikliai. Tiek Kaulas, tiek Fosteris prametė jau visą šūsnį metimų iš netolimo dvitaško zonos. O čia kartais reikia įvertinti žiūrint ne į jo, o į jo dengimo žaidėjo statistiką. Fosteris šiandieną atsidaro tik tai dabar. Butkevičius ties tritaškio linijos viduriu. Žaidžia Butkevičius 2 prieš 2 su Biručiu, veržius iki galo ir užbaigia ataką taškais. Vienas žaidė, kitas mažiau žaidė, sakykime taip. Bet kad abiejų komandų kapitonai draugiškai po šmulkuko pasišnekėtų, nuramintų vienas kitą, ta buvo. Pravėta Edgaras Ulanovas, dar vienas Fosterio perdimas šį kartą Echodui. Echodas prieš Ulanovą, dar du taškai. Eizu užtvara Lekavičius, jos atsisako metas į kitą pusę, perdimas Tomui Dimšai. Ir ten Česnas Goromas lietė kamulį, vieną sekundę, Goromas iš viršaus. Ir Žalgirio derinys baigėsi. Matas jį labai prastai sportinis medžia, tai pakeis rungtynės savo pusę. Tai nuo to tai įdomiau turbūt sekštas rungtynės bus. Koks Laurino Biručio. Per pirmas dvejas rungtynės tik vieną iš 10 tritaškių buvo padagęs Fosteris. Čia Birutis situacijoje. Dovydas Gedraitis atakuoja Ardžiai Kolą, įsiveržia baudos aikštelę ir užbaigia ataką. Iš vienas taip rungtynės ir klostys apie 10 taškų. Vėl Lekavičius buvo lygęs prieš Echodą, šį gardys nemeta, meta Tomas Dimša. Tu, Lanka. Tai parodo, kokioje serijoje, kaip jisai jaučiasi. Čia buvo jo veiksmas, kaip jisai jaučiasi šioje serijoje. O Vilniaus rytas arba Žalgiris gražina seriją į Vilnių, arba rytas švenčia čempionų titulą čia Kaune. Lukas Lekavičius tarė. Fosterį prižiūri Dovydas Gedraitis, Lukas Lekavičius lieka prie Gyčio Radzevičiaus, o prie Martino Echodo. Birutis ties tritaškio liniją. Ulanovas po pagavimo, pražanga ir 3 taškai Žalgirio kapitonui. Tokį kontaktą gali kiekvieną ataką šilp. Gevarijusios reisas. Žinant, kokias tai yra svarbos rungtynės. Čia ta emocija yra nevaldoma, iš tikrųjų. Fosteris smeigia tritaškį. Rytas dar gali šį vakarą tapti šio sezono LKL čempionais, bet Lukas Lekavičius vos iš vakarą. Žalgiris panašu, kad rado savo lyderį. Rytui savo lyderio ieškoti nereikia. Markusas Fosteris. Žalgiris per lyderį visiškai laimėtų iš patukinį. Spaužia rankas vienas kitam, Giedrius Žibėnas ir Andrė Trinkierį, kuris išgyvena šią dvikovą.